Remėjas Baltikum. Internetas už draugišką kainą. Trečiadienio birželio 10 dienos laidoje Kėdainių rajono globos namuose apsigyventi laukia 18 kėdainiečių. Pirmenybė teikiama vienišiems ir su specialiaisiais poreikiais. Priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos pareigūnai vos spėjo šalinti audros išvartytus medžius. Vytauto parke šurmuliavo mamyčių turgelis. Policijos komisariato informacija. Karantinas apsunkino sąlygas patekti į socialinės ir globos įstaigas, kuriuose nori įsikurti ne tik visiškai pasenę ir jėgų netekę seneliai, bet ir po sunkių ligų negalę turinti žmonės. Visgi yra tvarka, pagal kurią žmonės iš šias įstaigas priimami pirmumo sąlygomis ir jiems nereikia laukti eilės, kuri šiuo metu yra net 18 žmonių. Kai pernai Kėdainių rajono socialinėse ir globos įstaigose iš viso buvo apgyvendinti tik 35 žmonės. Iš tikrųjų prašančių turim labai daug. Per metus sulaukėme arti 60 prašymų. Prašymų skaičius kiekvienais metais vis didėja ir pastebimos tendencijos iš tikrųjų, kad ir tų asmenų, kurie prašo būti apgyvendinami negalę, sunkėja. Didžioji dalis prašančių yra moteris ir dominuoja tokios negalios kaip demencija, Alzheimeris, tai yra jau senatvinės lygos. Reikėtų atkreipti dėmesį, kad socialinis darbuotojas atlieka paslaugų poreikio vertinimą. Pagal reikalavimus asmenį turi reikėti specialistų priežiūros 24 valandas per parą, kad jisai galėtų apsigyventi globos namuose. Tai pirmiausia prioritetas yra taikomas vienišiems asmenims turintiems negalę. Tai reiškia, jeigu asmuo neturi sutuoktinio, vaikų ar kitų artimųjų, kurie jį galėtų slaugyti ar prižiūrėti, tai tokiem asmenim visą laiką yra taikomas prioritetas ir jie bet kokiu atveju ne eilės principu bus apgyvendinami. Taip pat toliau yra taikomas prioritetas asmenims su sunkia negalia. Čia jau nežiūrima, ar asmuo, tarkim, jeigu asmuo yra slaugomas, jisai nevaikšto arba dėl pažintinių sutrikimų nesiorientuoja aplinkoje. Visiškai yra sutrikusios pažintinės funkcijos, tai yra nustatytas slaugos poreikis. Tokiam asmenim taip pat yra taikomas prioritetas, nežiūrint, ar asmuo turi artimųjų. Iš tikrųjų labai daug sumaišties įnešė karantinas. Mūsų darbą, kadangi prioritetas yra dabar taikomas tiem asmenim, kurie yra gydomi asmens sveikatos priežiūros įstaigose ir kai jam pasibaigia gydymo laikas, jie prioriteto tvarka patenka į globos namus. Tai matyt, buvo priimta tokia tvarka dėl to, kad atlaisvinti vietas. Dabar aišku viskas laisvė, bet kol kas tas prioritetas išlieka. Ir antras dalykas, jeigu asmeniui apgyvendinti iš namų globos įstaigoje, jam reikia atlikti COVID testą. Čia teko daug aiškintis ir iš tikrųjų tvarka yra dabar tokia, kad asmenį reikia vežti Kauno mobilų punktą. Tai yra pagal visas tvarkas negalima tyrimo atlikti Kėdainių mieste. Tai iš tikrųjų yra labai didelis apsunkinimas, ypatingai jeigu žmogus yra nevaikštantis, tai tiesiog labai prašome, kol dar karantinas, tai kad tas asmenys visgi pabūtų namuose. 2019 metais Kėdainių rajono socialinėms ir globos įstaigoms teko 1 milijono 400 tūkstančių eurų finansavimas. Kai 2014 metais tai reikėjo tik pusę tokios sumos – 745 tūkstančių eurų. Tačiau ateityje dėl sparčiai senstančios visuomenės reikės dar daugiau tokių įstaigų bei socialinės priežiūros paslaugų. Todėl svarbu, kad Kėdainių rajono seneliai gali apsigyventi ne tik mūsų, bet ir kitų rajonų globos namuose. Per visus mūsų globos namus Kėdainių rajono savivaldybėje yra, tai mūsų savivaldybės globos namus yra 120 vietų. Pastebime, kad iš tikrųjų prašymų skaičius jau viršyje galimybės patenkinti paslaugų poreikį. Per metus mes išrašome apie 35 siuntimus į mūsų globos įstaigas. Dalis žmonių yra nukreipiama ir į, jeigu tarkim nėra tuo metu vietos, tai ieškome ir kitose rajonuose arba privačiose
jeigu žmogus turi tikrai sunkią negalę ir tikrai jam neįmanoma būti namuose arba nėra kas juo pasirūpina. Dabar trupučiuką apie mokesčius globos namams. Tai asmuo visų pirma gauna pensiją, šalpos pensiją arba našlių pensiją, tai nuo šių pajamų yra mokama 80% globos namam, tai yra jeigu gauna 300 eurų pensiją, tai 240 eurų atiteks globos namam, 20% 60 eurų liks pačiam asmeniui. Taip pat, jeigu asmeniui yra nustatytas specialusis poreikis, ar tai priežiūros pagalbos, ar tai slaugos poreikis, už specialiuosius poreikius gaunamos išmokos 100% atitenka globos namams. Jeigu asmuo turi turto, tas turtas yra vertinamas, imami registrų centro duomenys, yra žiūrima, tarkim, jeigu yra butas, žiūrima, kiek jisai yra įvertintas ir nuo to turto vertės yra skaičiuojamas, pirmiausia, yra atimamas normatyvas, jis taip įdomiai apskaičiuojamas, 12 kvadratinių metrų kiekvienam žmogui ir yra duota normatyvinė vertėto. Vieno kvadratinio metro Kėdainių mieste kažkur apie 2,500 eurų, tai padauginama iš 12 ir atimama iš bendro turto vertės, na, tarkim, lieka 10 tūkstančių turto vertė, tai mokama po 1% nuo turto vertės viršienčios normatyvą, tai reiškia 100 eurų per mėnesį. Ir norėčiau atkreipti dėmesį, kad vertinamas ne tik tai turimas, bet ir per paskutinius 12 mėnesių turėtas turtas. Kainos iš tikrųjų globos namuose yra pakankamai didelės, nes auga sąnaudos tiek darbo užmokesčiai, klientai sunkiai, reikia daugiau vis darbuotojų, kad teiktų paslaugas jiem, tai dabar asmenims su sunkia negalė, su slauga yra apie 9,500 eurų. Be sunkios negalios sviruoja. Taip kažkur tai nuo 8, apie 800 eurų. Šių mečio birželio orai, stiprūs vėjai per kūnė kruša neleidžia atsikvėpti ugnėgesiams. Vos ne kasdien tenka vykti šalinti audros padarinių. Situacija yra tokia, kad lyginant praėjusiu metu pirmus 5 mėnesius, Kėdainių priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos pajėgos išvažiavo į gaisrus 148 kartus. Šiais metais per tą patį laikotarpį išvyko 75 kartus. Gelbėjimo darbus kalbant, tai praėjusiais metais buvo 72 gelbėjimo darbai, šiais metais 106. Kas lėmė tokį padidėjimą? Tai visų pirma, išaugo nedidelis skaičius transporto priemonių avarijų. Kitas dalykas, specialiom tarnybom pagalba išaugo iki 31 karto. Bei turime taip pat ir pagalbą buityje. Beveik išaugusią 2 kartus iki 56 kartų. Taigi, jeigu gavote iš priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamento žinutę apie grėsinčią stichiją, kas pastaruoju metu Lietuvoje vyksta, tai smarki liūtis, vėjas stipresnis negu 15-20 metrų per sekundę, audra, būtina pasirengti. Ir prieš tą stichiją reikėtų pirmas dalykas pritvirtinti laikinas konstrukcijas, statinius, na tokius kaip kepėte kepsninę, galbūt sėdėjote pavėsinėje, pritvirtinti, kad vėjas ją nenuneštų. Antras dalykas, sandariai uždaryti langus, duris ir kitas angas, kaip stoglangiai ir panašiai. Trečias dalykas, jeigu balkone yra lengvai vėjo pakeliamų daiktų, juos pritvirtinti arba geriausiai išnešti. Ketvirtas dalykas, jeigu gyvenate kaime, pereiti ir patikrinti tvartų, pastatų, kitų statinių langines, duris, jas taip pat užverti. Ir penktas dalykas, na, neužmiršti kaimynų. Galbūt jie negirdėjo dar tos žinutės, galbūt jie yra vieniši ar vyresnio amžiaus, reikia jiems padėti, suteikti pagalbą. Na, o jau vykstant stichijai pačiai, niekada nestovėti po aukštais medžiais, nestatyti automobilių. Taip pat, na, stengtis turėti žibintuvėlį ir jam tinkančių atsarginių elementų. Ir paskutinis dalykas, na, neišvykti be svarbios priežasties. Jeigu vis dėlto reikia išvykti, na, tai būtina uždaryti tos pačius langus, uždaryti duris, užsukti dujų, vandens sklendes ir
kitas, sakykime, imtis tas priemonės, nu, kurias darot įprastai išvykstant 2-3 dienom iš savo namų. Po audros dažnai būna nuvirtę medžiai, galbūt net nutraukti elektros laidai, tai turbūt taip pat neskubėti, o kviesti pagalbos. Jeigu matoma, kad, sakykime, medis užvirto ant elektros laidų ir yra pažeista elektros linija, būtina neiti artin ir kviesti pagalbą 112. Nes, sakykime, gali būti pažeista įtampa, atvyks tam specialistai ir manau, kad jie viską sutvarkys. Jeigu matote, kad nuvirto medis ir užtveria jums, sakykime, kelią pravažiuojamą į dalį, taip pat apsidairyti, ar nėra kitų pavojingai šalia pasvirusių medžių. Galbūt jie dar nenukritė, bet pavojingai pasvirė ant kelio dangos. Būti labai dėmesingiems tokiu laikotarpiu. Sekmadienį Vytauto parke daugiau nei 20 mamyčių pardavinėjo, mainė ar dovanojo mažylių daiktus. Tai puiki proga suteikti mažai dėvėtiems ar net netikusiems naujiems daiktams antrąjį gyvenimą ir taip sutaupyti. Kalbintos mamytės pasakojo, kad vaikai auga itin sparčiai, todėl dažnai naujai įsigytą rūbą ar batelių porą tenka panaudoti tik kelis kartus. Manau, kad labai reikalinga iš tikrųjų, todėl kad tų daiktelių visada prisikaupia, kai kurie būna vieną kitą kartą tik uždėti ir lik ir pinigus brangiai mokėjo, paskui gali dar kažkiek susigražinti ir kažką naują nusipirkti. Tai mano nuomonė, tai labai reikalingas. Ar dažniau keičiat ar parduodat? Aš iš vis pirmą kartą tik tais dalyvauju. Anksčiau būdau kaip pirkėja, o kaip pardavėja, tai tik tais pirmą kartą. Lengvai dukra leidžia. Atsisveikina su savo rubeliais? Su rubeliais taip, su žaislais šiek tiek sunkiau, bet išrinko, ką jau, ko negaila ir ką gali jau parduoti. Ar jūs pirmą kartą? Antrą. Šiame Vytauto parke antrą. Ar gerai idėja pati? Labai gera, labai. Jo, ir pirmą kartą labai patiko, tai vat atėjau antrą kartą. Ar dažniau keičiat ar perkat? Dažniau gal parduodu, o pirkt, nu vat, vietoj būnant kažką užeinu, apsižiūriu, tai kažką ir nusiperkam. Bet smagu vis tiek tą patį daiktelį, juk jo vaikai greit nesunešioja. Tai va, būtent, kad tikrai, o ypač tie mažesnieji, tai tikrai labai... Nedaug uždedam, o labai greit auga ir tiesiog daiktas kaip naujas. O išmesti gaila naują daiktą. Jūs dalyvaujate ne pirmą kartą, ar gera? Daiktų atsinešam nemažai, bet nu, mainomės, kas pardavinėjam, kas... Nu. Bet aktyvios mamos? Yra aktyvių mamų iš tikrųjų nemažai. Registruojasi, dalyvauja, matot, pilna. Gerai, kad lietaus dar nėra. Parduodat už simbolinę kainą, ar tiesiog norėtųsi nors dalį gražinti sumą? Aišku, kad už simbolinę. Daiktai yra dėvėti. O katrie lieka nauji, katrie, pavyzdžiui, išauga, ar ne, nesuspėjom užsidėti, tada bandom parduoti už panašią kainą ar kažkiek žemesnę. Nu, už tą pačią kainą neparduosi. Naujo parduotuviai pilna už didelę kainą. Mamyčių turgelio idėja gera? Tikrai labai gera. Ar pirmą kartą dalyvauja? Ne pirmą. Ačiū, neblogai. Priekeiviai renkasi, tikėkimės, diena bus gera ir turgelis smagus. Turbūt lieka daug rubelių vaikų. Nu, lieka. Kai ką padovanojam skurstančiom šeimoms, kai ką parduodam, kai vaiko žaisliukus parduodam, tai vaiko atrakcija kartu pabūti. Ir suprasti, kaip reikia užsidirbti pinigėlių. Sunkiai atsisveikina vaikas su žaislais? Tikrai ne. Mielai dovanoja, mielai sutinka parduoti. Gera galimybė praretinti spintą, pasikeisti rūbais. Nu, tikrai, labai labai. Daug lieka rūbelių? Daug. Labai greitai auga vaikai. Tiesiog jeigu, labai gerai yra, kai turim pakeitinių, jeigu, va, pavyzdžiui, su drauge galim keistis, bet jinai neturi mergaitės, tai va, lieka viskas. Aišku, ir keičiatės, turbūt ir už simbolinę kainą parduodat, ar perkat, ką nors ieškot? Žinoma, kad perkam ir ieškom, o geriausia tai, kad randam to, ko norim. Labai. Už nedidelę kainą. Ir už nedidelę kainą. Būt ir pabendrauti smagu. Taip, ypač labai džiugina geras oras. Mamyčių turgelyje ypatingai populiarūs buvo žaislai. Jie viliojo mažuosius pirkėjus. Kelių policijos pareigūnai aktyviai ir toliau vykdo įvairias priemones skirtas išaiškinti įvairiausius kelių eismo taisyklių pažeidimus Kauno apskrityje, tame tarpe ir Kėdainių rajone. Kiekvieną savaitę visoje apskrityje
dirbama su mobiliaisiais greičio matuokliais, kurie užfiksuoja ne vieną šimtą ir net ne vieną tūkstantį pažeidėjų. Praėjusią savaitę didžiausias greičio viršimo atvejis fiksuotas būtent Kėdainių rajone, kelyje Panevėžys ir Stavas-Sitkūnai, kuomet Audi automobilio vairuotojas nustatytą leistiną 90 km per valandą greitį viršino gerokai. Jis lėkė 155 km per valandą greičiu. Ir toliau tikrinami automobilių bei dviračių vairuotojai, ar jie nėra vartoję alkoholio. Praėjusią savaitę Kėdainių rajone Aristavos kaime buvo sustabdyta dviratininkė, kuri, kaip paaiškėjo, vairavo dviratį būdama neblaivi. Jai nustatytas lengvas girtumo laipsnis – 1,09 promilės. Nors eismo įvykių statistika Kėdainių rajone, kuomet per eismo įvykius nukentėjo žmonės šiais metais iki birželio mėnesio, lyginant su praėjusiais metais, tuo pačiu laikotarpiu yra gan stabili, netgi galima sakyti šiek tiek palankesnė, nes ir eismo įvykių pačių skaičius šiais metais yra šiek tiek mažesnis ir žuvusių asmenų skaičius yra mažesnis, tačiau pareigūnai ragina ir toliau vairuotojus ir kitus eismo dalyvius laikytis kelių eismo taisyklių, būti atsakingais kelyje, saugoti ne tik save, bet ir kitus. Ketvirtadienio rinkos aikštės numeryje skaitykite socialinių darbuotojų premijoms 70 tūkstančių eurų. Liūtis ir kruša neaplenkė ir Kėdainių rajono. Jau greunamas Kėdainių kultūros centro pastatas. Žiedinėse sankryžuose įspūdingi gėlynai. Ar tikrai Kėdainių rajone stipriai padaugėjo patruliuojančių policijos pareigūnų? Mieste pjaunami tik tie medžiai, kurių išsaugoti neįmanoma. Suniokotas Kongolio poilsiavietė. Rubrikoje ties riba skaitykite. Josvainiuose rastas vyro lavonas, galvoje žaizda. Automobilis nušlavė autobusų stotelę. Darbdavių Kėdainiuose teismas skyrė 1 000 eurų baudą už nelegalų darbą. Visos tarnybos skubėjo į pagalbą senoliui. Skiltyje Diena kaime pasakojame apie Krakių miestelio širdyje esančiame 100-mečiame pastate netrukus duris atversiančią unikalią erdvę – bendruomenės įkurtą kabinę. Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausio tiražo rajono laikraštį Rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinokite pirmieji. Kai svarbu nepraleisti ne vienos akimirkos, mes jūsų namuose. Kad ir kur bebūtumėte. Visoje Lietuvoje mūsų vis daugiau. Ir mes tai mėgstame. Baltikum išmanioji televizija. Daugiau baltikum.lt. Kai pasidalini džiaugsmu, tai džiaugsmas padvigubėja. O kai pasidalini skausmu, tai skausmas per pus sumažėja. Skirk 1,2% sidabriniai linijai. Tau plaukai garbiniuoti. Jo, mano plaukai garbiniuoti. Tau plaukai garbiniuoti. Mano plaukai garbiniuoti. Tau plaukai garbiniuoti. Jo, mano plaukai garbiniuoti. Tau plaukai garbiniuoti kaip avinuko. Kaip avinuko, mano plaukai garbiniuoti kaip avinuko. Tau plaukai kaip avinuko. Mano plaukai kaip avinuko garbiniuoti. Mano plaukai kaip avinuko. Tau plaukai kaip avino garbiniuoti. Mano plaukai kaip avino garbiniuoti. Tau plaukai kaip avino. Mano plaukai kaip avino garbiniuoti. Kaip avino. Tau plaukai kaip avino. O jūsų plaukai tiesus, tiesus? O mano plaukai tiesus, tiesus. O jūsų plaukai tiesus, tiesus. O mano plaukai tiesus, tiesus. Jūsų plaukai tiesus, tiesus. O mano plaukai tiesus, tiesus. Jūsų plaukai tiesus, tiesus. O mano plaukai tiesus, tiesus. Jūsų plaukai tiesus, tiesus. Mano plaukai tiesus, tiesus. Mano plaukai tiesus, tiesus. Jūsų plaukai tiesus, tiesus. Mano plaukai tiesus, tiesus. Jūsų plaukai tiesus, tiesus. Mano plaukai tiesus, tiesus. Kėdainių žinios kiekvieną darbo dieną 20 val. Per Baltikum TV. Jau ir išmaniojoje televizijoje Videonoma. Žiūrėkite jums patogiu metu arba tiesiogiai internete.